Tai jau galima sveikintis, tiesa? Taip, galima. Ačiū. Tai labas vakaras, Jūsų ekscelencija Claire Liniere Cunat ir profesorė Dalia Leinartė ir žinoma visi prisijungusieji. Labai ačiū, kad prisijungė. Ir ačiū Prancūzų institutui ir Agnei Judintytei, kad pakvietėt. Tai šiandien mes čia visi susirinkome švęsti frankofonijos, švęsti minėti frankofonijos mėnesį. Ir kalbėsime apie moteris, motinas, jų karjeras ir mobilumą. Tai visa tai yra mano su kolegė fotografė Marina Kavaca mūsų išleistos knygos Dirbančios motinos portretas arba Portrait d'une mère qui travaille arba Portrait of a working mother tema. Bet pirmiausia, norėčiau kreiptis į jūs, gerbiamą ambasadorę. Jūs, būdama diplomatė, nebejotinai turite karjeros ir mobilumo patirties, o gal ir karjeros mobilumo ir motinystės patirties. Gal galėtumėt pasidalinti, kokie jie? Peut-être vous pourrez partager votre expérience. Oui, bien sûr. Labas vakaras visiems. Merci. Bonjour à tous. Merci de m'avoir invité ce soir à cette conférence qui est extrêmement intéressante et toujours aussi d'actualité, je crois. Labas vakaras visiems. Labai džiaugiuosi, kad mane pakvietėte. Džiaugiuosi čia dalyvaudama ir galėdama pakalbėti tokia labai visiems svarbia tema. Alors, je crois que je vais effectivement, je vous remercie de me poser la question et de me demander de parler de mon parcours. Et je dirais tout de suite que c'est évidemment mon parcours personnel, ça n'est pas une recette pour qui que ce soit, c'est un parcours personnel et j'expliquerai effectivement ce qui a été le plus facile et le moins facile dans ce parcours, mais ça n'engage évidemment que moi. Tai labai ačiū už tą klausimą, kurį man uždavėte, ir tai norėčiau pabrėžti, kad tai yra mano asmeninė patirtis, tai galbūt nėra stebuklingas kažkoks receptas, aš šiek tiek pakalbėsiu, kas buvo lengva, kas buvo sudėtinga, ir kaip minėjau, tai yra mano asmeninė patirtis. Alors, je voulais vous dire d'abord un peu, effectivement, j'ai été mobile dans ma carrière, parce que la carrière de diplomate, c'est d'abord être mobile, c'est... consubstantiel à cette carrière, il faut aller à l'étranger, a priori, sinon on n'a pas accès à tout ce que représente ce travail de diplomate, parce qu'on peut l'exercer bien sûr au ministère des Affaires étrangères à Paris, mais on l'exerce particulièrement dans les postes où on est affecté, donc à l'étranger. Ir aš, man tikrai teko daug judėti, nes diplomato karjera su to ir susijusi, kad tenka vykti į kitas užsienio šalis, žinoma, galima tęsti darbą užsienio reikalų ministerijoje Paryžiuje, bet daugiausiai patirties visgi įgyjama ir nuveikiama būnant ir užimant įvairius postus kitose pasaulio šalyse. J'enlève mon masque parce que ce sera peut-être plus facile pour l'expression, je le répéterai quand j'aurai terminé. Donc, dans mon cas, c'est bien ce qui s'est passé, mais je dois dire quand même que j'ai été plus mobile lorsque j'étais célibataire dans une première partie de carrière que après mon mariage et une fois que j'ai eu des enfants. Ir žinoma, turėčiau dar pabrėžti, kad aš galbūt labiau judėjau, buvau labiau mobili, kuomet buvau vieniša ir šiek tiek mažiau judėjau, kuomet susitokiau ir susilaukiau vaikų. Cela étant, les freins à la mobilité dans cette deuxième partie de carrière n'ont pas été seulement causés par le fait que j'avais un conjoint qui lui-même avait un emploi dans une entreprise privée, mais aussi, et sur le même plan, c'était lié au fait que moi j'ai deux garçons, l'un des deux ne souhaitait pas repartir, une fois qu'il avait fait deux pays, il souhaitait être stable et il ne souhaitait pas immédiatement repartir. Et puis comme de toute façon c'était un peu compliqué pour le travail de mon mari, on est resté assez longtemps en France dans cette deuxième partie de carrière.
Ir pagrindiniai stabdžiai buvo labiausiai susiję ne galbūt su mano vyru, kuris taip pat užėmė ir turi darbą privačioje įmonėje, bet taip pat ir su mano dviem berniukais, kadangi vienas iš jų, pagyvenęs dviejose skirtingose šalyse, vėliau nenorėjo kraustytis dar kažkur ir norėjo stabilesnio gyvenimo. Dėl to būtent mes tam tikrą laiką ilgesnį praleidome Prancūzijoje. Mais néanmoins, donc j'ai été en poste au tout début de mon entrée au ministère des Affaires étrangères au Canada, au Québec. J'ai alterné avec un poste à Paris, puis j'ai été en poste à Vienne, en Autriche, puis de retour à Paris. Et puis avec mon mari, qui était employé à ce moment-là par son entreprise en Inde, à Delhi, pendant 4 ans. Là, j'ai eu mes enfants. Puis de retour à Paris, pardon, après l'Inde, pardon, en Pologne, à Cracovie. Alors, justement, ça, c'est important parce que j'ai dû prendre une disponibilité. C'était mon mari qui était muté par son entreprise. Et puis, nous avons été à Paris. Et puis là, je suis de retour à l'étranger, sur ce poste d'ambassadrice à Vilnius, mes enfants étant de toute façon déjà soit étudiants, soit déjà dans la vie active. Et mon mari est en France, mais fait des allers-retours. Alors, le Covid à la fois ne simplifie pas et parfois simplifie puisque le télétravail s'est largement répandu, donc pour lui aussi, donc ça c'est presque plus simple. Donc voilà, il y a eu des alternances entre les postes à l'étranger et la France. Taigi trumpai, man teko dirbti iš pradžių Kanadoje ir ten buvau išsiųsta užsienio reikalų ministerijos, vėliau grįžau dirbti į Paryžių, vėliau užėmiau postą Vienoje, Austrijoje, po to vėl grįžau į Paryžių, tada 4 metus teko būti Indijoje, kur susilaukiu vaikų, kadangi ten pat ir mano vyras turėjo darbą. Vėliau mes persikraustėme į Krokuvą, Lenkijoje. Dar vėliau grįžome į Vilnių, o dabar užimu postą Vilniuje ir mano vaikai jau yra suaugę, arba studentai, arba jau yra darbuotojai ir gyvena savo gyvenimą, o mano vyras keliauja tarp Prancūzijos ir Lietuvos ir COVID situacija tuo pat metu viską šiek tiek apsunkina, bet ir taip pat ir palengvina, kadangi dauguma žmonių dabar dirba nuotoliniu būdu. Alors, je voudrais juste, à partir de ce parcours, dire moi ce que j'en retire et les conclusions que j'en tire. D'abord, premièrement, la mobilité, c'est évidemment essentiel dans le métier de diplomate, mais c'est de plus en plus demandé, exigé dans de nombreuses professions. Donc, c'est une donnée qui devient très répandue pour non seulement pour les femmes comme pour les hommes. Donc, la difficulté que les jeunes couples rencontrent aujourd'hui, c'est que les deux doivent être mobiles. Et la difficulté tient au fait qu'ils doivent coordonner cette mobilité dans le temps et dans la durée. Kelios išvados, kokias galėčiau pasakyti, remdamas savo patirtimi, tai tas judumas, mobilumas yra labai svarbus diplomatams, žinoma, bet yra dar svarbesnis kai kuriom kitom profesijom ir šiais laikais labai dažnai jaunos poros susiduria su iššūkiais, kad abu asmenys turi galėti judėti, persikelti kažkur kitur ir gebėti suderinti abiejų veiklas tiek laike, tiek erdvėje. Alors, par exemple, c'est plus facile si j'avais épousé un diplomate. J'ai des collègues diplomates qui sont en couple avec des diplomates, c'est plus facile. Mais ce n'était pas mon cas. Galbūt būtų buvę lengviau, jeigu mano vyras būtų buvęs diplomatas, aš pažįstu tokių porų, bet dėja buvo ne tai. Mais quand même, j'ai pu construire cette carrière et je pense que toutes les expériences que j'ai eues étaient très intéressantes. Donc, moi, je suis très satisfaite de ce que j'ai pu avoir. Je suis très reconnaissante aussi au ministère des Affaires étrangères de m'avoir offert des opportunités au cours de cette carrière. Bet visgi man pavyko tęsti savo karjerą ir tikrai turiu labai daug įdomių patirčių ir esu labai dėkinga užsienio reikalų ministerijai, kuri man tokių galimybių suteikia. Mais ce que je voudrais dire, c'est qu'on est obligé de faire des choix. Et ce qui est très important, à mon sens, c'est d'assumer ces choix. Ne jamais être dans le regret, je pense que c'est un peu inutile. Il faut faire des choix avec, en coordination bien sûr, dans le dialogue avec son conjoint, ses enfants à un certain âge.
pas quand ils sont tout petits, mais plus tard, assumer ses choix et ne pas avoir de regrets, mais en même temps, être à l'écoute et être aux aguets quand il y a des opportunités qui se présentent. C'est-à-dire qu'il ne s'agit pas d'être toujours en train de se lamenter. Moi, je pense que non, ça ne fait pas avancer. On est de temps en temps obligé de choisir une solution qui n'est pas forcément celle qu'on aurait imaginée au départ, mais c'est celle qui convient à l'ensemble de la famille. Puis ensuite, on aura peut-être une autre opportunité qui va se présenter. Il faut toujours être prêt à cela. Ça veut dire qu'il faut avoir une capacité d'adaptation. Je pense que ce mot d'adaptation, il est très important hein, dans notre société aujourd'hui, dans notre monde actuel, dans les professions que les uns et les autres vont avoir. Il faut s'adapter. Il ne faut pas seulement s'adapter à la vie, à cette exigence un peu d'équilibre entre dans le couple, entre la carrière de la femme ou de l'homme, etc. Mais il faut s'adapter parce qu'il faut aussi se former à l'évolution des métiers. Donc, il faut être dans l'adaptation, il faut être prêt à ça. Mais c'est pas comment dirais-je une contrainte, c'est aussi un enrichissement et c'est ce qui nous permet d'aller de l'avant et de découvrir de nouvelles choses qu'on n'avait pas qu'on s'était pas représenté, qu'on n'avait pas imaginé au départ. Manau, kad labai svarbu pabrėžti, kad svarbu suprasti ir suvokti sprendimus, kuriuos mes darome ir nesigailėti to, ko imamės ir tai, ką nusprendžiame. Žinoma, reikia koordinuoti ir derinti savo veiklą su savo sutuoktinio veikla, su galbūt vaikų norais, kuomet jie yra vyresni. Bet manau, kad niekada nereikia gailėtis priimtų sprendimų ir tiesiog būti atviram naujoms progoms, kurių gali atsirasti. Ir galbūt nereikėtų vien tik tai kažko skūstis, sakyti, kad kokia yra bloga situacija, bet patiems priimti konkrečius sprendimus, kurie galbūt labiausiai tinka jūsų šeimai ir visą laiką būti pasiruošusiems naujoms galimybėms. Ir labai svarbus dalykas, kurį norėčiau pabrėžti, tai yra gebėjimas prisitaikyti adaptaciją. Ir manau, kad yra labai svarbu, tai ne tik tai kalbant apie poros santykius, kuomet stengiamasi rasti kažkokią pusiausvyrą šeimoje, bet taip pat kalbant ir apie profesinį gyvenimą, kadangi įvairios profesijos nuolat kinta, reikia gebėti prisitaikyti prie to, ir tobulėti visapusiškai ir tokiu būdu galima atrasti daug įdomių naujų dalykų. Alors, évidemment, suivant le milieu professionnel dans lequel on évolue, suivant le milieu culturel dans lequel on évolue, suivant le pays dans lequel on travaille, les choses sont plus ou moins faciles. Alors ça, c'est vrai. Et puis aussi, suivant l'éducation qu'on a reçue, je crois. Donc tout cela compte, in fine. D'abord, je pense que l'éducation, c'est même peut-être quelque chose, d'ailleurs, ça transparaît du livre de Madame Katzkoté, on le voit bien, on a une vision de ce qu'ont fait nos mères et nos grands-mères avant nous, ou des tantes, etc. Mais il faut aussi avoir dans une société aussi d'autres exemples de femmes. Je pense qu'on en a de plus en plus d'exemples de carrières diversifiées pour les femmes, parce que sinon on a tendance à s'auto-censurer. Et donc ça, c'est sûr que ça freine beaucoup de femmes encore, je pense. Donc l'importance de ces role models, ça c'est évidemment essentiel. Et l'importance aussi de la façon dont dans la famille, on a préparé une jeune femme à avoir une carrière ou pas. Avoir une carrière, ça ne veut pas dire, comment dirais-je, sacrifier tout à cette carrière. Ce n'est pas ça, mais avoir une carrière, ça veut dire être dans la plénitude du métier qu'on accomplit et avoir une évolution dans ce métier et ne pas stagner parce qu'on a été obligé de stagner. Donc ça, c'est important, l'environnement, je dirais, à la fois familial et puis aussi l'environnement culturel autour de soi. Antanas, et ensuite, je compléterai. Taip pat, manau, labai svarbu yra ta profesinė aplinka, kultūrinė aplinka, pati šalis, kurioje esame ir galbūt net mūsų išsilavinimas.
Tai jūs pabrėžite savo knygoje, galbūt irgi kalbėdama, dažnai mes remiame savo mamų, močiučių patirtimi jų pavyzdžiais, bet manau, kad reikėtų galbūt žiūrėti plačiau ir nereikėtų savęs taip apriboti kartais ir ieškoti galbūt kitų pavyzdžių aplinkoje moterų, kurios galbūt kitokį kelią yra pasirinkusios ir manau, kad yra labai svarbu paruošti moteris, kad jos būtų pasiruošusios savo, vystyti savo karjerą, tai neaiškia, kad jos viską turi paukoti dėl darbo, bet manau, kad yra svarbu gebėti tobulėti, mokytis ir eiti į priekį. Alors ensuite, il faut qu'il y ait des infrastructures en place pour assurer cette maternité et le retour au travail. Ça, c'est très important, évidemment. Alors, par exemple, quand on est à l'étranger, c'est pas là que c'est important pour nous diplomates, parce que, par exemple, moi, quand j'étais en Inde, j'avais des enfants qui étaient tout petits, et je pouvais évidemment recruter des nounous, donc ça, c'était pas à ce moment-là que c'était le plus compliqué pour moi. C'est plutôt le retour en France, en Europe, en fait, on n'a pas des nounous comme ça. Donc, il faut, et notamment en France, il faut pouvoir, et d'ailleurs c'est le cas, il faut, ce qui facilite la vie des femmes, c'est d'avoir justement bon, les places en crèche ou bien des nourrices qui sont quand même disponibles. Enfin, on peut confier son enfant à quelqu'un. Deuxièmement, l'école, vous le savez, en France commence très tôt, à 3 ans, même quelquefois un petit peu plus tôt. D'ailleurs, ça aide l'enfant aussi à se socialiser, donc c'est très bien. Puis on a l'étude après les horaires, après, lorsque la classe est finie. Donc c'est vrai qu'on est assez bien équipé en France. Et d'ailleurs, je pense que c'est une des raisons pour lesquelles il y a quand même beaucoup de femmes qui travaillent. Et surtout, en fait, il y a, je dirais, une mentalité qui favorise le travail des femmes. Ça n'est pas mal vu pour une femme de travailler. Ça n'est pas mal vu de travailler à plein temps. Quelquefois, elles ne trouvent pas des pleins temps. C'est un autre sujet. Mais si elles trouvent un temps plein, on estime que c'est normal que la femme ait un temps plein. Ce n'est pas le cas forcément dans tous les pays d'Europe, ça c'est sûr. Et donc, ça nous avantage. Puis, je dirais un dernier point et après je vais m'arrêter. Taip pat labai svarbus aspektas yra infrastruktūra, nes labai svarbu, kad būtų užtikrintos sąlygos motinystė ir vėliau grįžimui į darbą. Žinoma, būnant diplomatu, galbūt nėra taip sudėtinga, kuomet, sakysime, aš Indijoje dirbau, tai galėjau pasisamdyti auklės, kurios prižiūrėjo mano vaikus, bet ši situacija tampa šiek tiek sudėtingesnė, grįžus į Prancūziją, grįžus į Europą, nes čia galbūt jau daugiau kyla tada rūpesčių, randant tinkamą darželį, pasisamdant auklę, kuri prižiūrėtų tą vaiką. Kalbant apie Prancūziją, tai mokykla Prancūzijoje prasideda nuo 3 metų ir tai padeda ne tik tai motinoms, bet ir patiems vaikams geriau socializuotis, įsilieti į visuomenę. Vėliau po pamokų jie taip pat turi įvairių veiklų. Ir apskritai, kalbant apie dirbančias moteris Prancūzijoje, tai jos į tai nėra žiūrima kažkaip tai blogai. Tai, žinoma, toks yra tam tikras mentaliteto klausimas. Prancūzijoje moteris visiškai normalu, jeigu moteris dirba netgi visą darbo dieną. Kitas, aišku, klausimas, ar joms tai pavyksta tokį darbą rasti, bet į tai žiūrima teigiamai. Donc, on sait aussi que si les femmes peuvent travailler en ayant des enfants, eh bien, elles ont des enfants. Sinon, il peut se passer que soit elles ont des enfants, elles restent à la maison, soit, en fait, elles renoncent à être mères, et donc ça a un effet sur la démographie. Donc, c'est aussi quelque chose qui est important dans la société. Mais je voulais dire un dernier point, c'est que donc, au ministère des Affaires étrangères, on a une politique très volontariste depuis quelques années pour promouvoir les femmes, et surtout pour, finalement, parfois les convaincre elles-mêmes qu'elles peuvent postuler à certaines fonctions qu'en général, elles n'osent pas demander. Je dois dire que c'est... Enfin, je sais bien qu'on... Je ne sais pas si c'est un cliché. Moi, c'est quelque chose que j'ai quand même souvent observé. On a moins tendance, en général, les femmes, à imaginer qu'on est capable d'occuper tel ou tel poste. Que les hommes, moi je sais que ma mère qui était enseignante me disait toujours que quand il y avait
des devoirs écrits dans une classe, en général, les garçons disaient « j'ai bien réussi », et les filles disaient « oh non, j'ai tout raté », etc. Et puis ensuite, les notes étaient à peu près équivalentes chez les filles et les garçons, bien entendu. Il y a une perception qui est assez différente, qu'on retrouve après dans le travail. Donc, pour un peu aider les femmes à aller au-delà, combattre cette autocensure, il faut une politique volontariste. C'est pour ça que quelquefois on se pose la question pourquoi il faudrait, un peu comme, c'est pas une discrimination positive, mais c'est un peu ça, mais c'est parce qu'il faut un peu, ils ont rééquilibré les choses. Et il y a une politique qui est plus largement volontariste au niveau de l'État français, c'est qu'il y a une loi qui date de 2012, si je ne me trompe pas, qui dit que dans certaines hautes fonctions de l'État, pour les hauts fonctionnaires, maintenant, il faut que pour ceux qui arrivent à cette fonction pour la première fois, il y ait 40% de femmes. Donc, par exemple, quelqu'un qui devient ambassadeur pour la première fois, donc je ne sais pas si on nomme 100 nouveaux ambassadeurs au mois de septembre, il faut qu'il y ait au moins 40% de femmes, 40 femmes qui soient nommées pour la première fois. Bon, c'est assez exigeant, on n'y arrive pas tout à fait. Mais c'est un objectif qu'on s'efforce d'atteindre. Et si on n'atteint pas cet objectif, il y a des sanctions financières pour les ministères. Donc, c'est assez incitatif. Voilà. Donc, il y a à la fois, je dirais, l'environnement culturel qui favorise le travail des femmes et puis des politiques volontaristes mises au niveau de l'État et puis aussi au niveau du ministère des Affaires étrangères. Et pour conclure, je pense qu'en Lituanie, les Lituaniennes sont tout à fait en mesure de bien concilier la vie professionnelle et la vie privée. Alors, les modes de garde, c'est peut-être un peu compliqué, mais il y a quand même beaucoup de facilités sur les congés de maternité et congés parentaux. Mais surtout, ce que ici, les femmes et les hommes ont comme atout, c'est d'abord pas du tout être effrayé par l'expatriation. Alors parfois, il y a eu trop d'expatriation, mais en tout cas, on n'est pas effrayé par une expatriation. Et aussi, on a une capacité d'adaptation, je crois, qui est très grande, et sans compter, bien sûr, les capacités d'apprendre d'autres langues. Voilà. Donc, merci de m'avoir invité à témoigner de mon parcours personnel. Et puis, je vais écouter avec beaucoup d'intérêt les autres présentations et aussi les questions qui sont posées. Voilà, encore merci. Et je suis très fière qu'on ait pu faire ce mois de la francophonie autour de justement des problématiques concernant les femmes. Kartais, jeigu moteris gali turėti vaikų ir dirbti, tai jos tų vaikų ir susilaukia. Tuo tarpu, jeigu yra daugiau apribojimų, tai tada moteris arba lieka namuose ir augina vaikus, arba nusprendžia vaikų nesusilaukti ir paskirti savo gyvenimą karjerai. Kalbant apie užsienio reikalų ministeriją, kurioje dirbu, tai čia moteris yra skatinamos, netgi imamasi tų veiksmų moteris įtikinti, bandyti užimti tam tikrus postus, kurių jos dažnai galbūt nedrįsta ar net nemano, kad yra tinkamos jos užimti. Ir čia prisimenu savo mamos, kuri buvo mokytoja, pasakojama, kad kuomet berniukai, kad lieka kažkokią užduotį, jie dažnai sako, o kaip mums puikiai viskas pavyko, o mergaitė sako, o mes mums kaip tik nieks nepavyko, nors jų pažymiai būna visiškai vienodi. Taigi čia susidurėme su tuo, kaip visą situaciją mes suvokiame. Taigi, kaip minėjau, ministerijos imamas veiksmų, kad moteris būtų lengviau ir jos būtų skatinamos užimti įvairius postus. Ir jeigu tinkamai prisimenu, nuo 2012 metų Prancūzijoje galioja įstatymas, kuris nurodo, kad aukščiausiose valstybės tarnybos pozicijose 40% naujai paskirtų asmenų turi būti moteris. Sakysime, jeigu naujai paskiriama 100 ambasadorių, tai iš jų bent 40 turi būti moteris. Ir žinoma, tą reikalavimą galbūt ne visą laiką pavyksta pasiekti, bet šis reikalavimas taip pat yra susijęs su įvairiomis finansinėmis sankcijomis, kurios po to skiriamos toms ministerijoms. Taigi, kaip minėjau, yra svarbu tiek kultūrinė aplinka, tiek politiniai sprendimai. O kalbant apie Lietuvą, aš manau, kad lietuvės moteris gali gana neblogai suderinti darbą ir asmeninį gyvenimą. Galbūt šiek tiek sudėtingiau čia yra su vaikų priežiūra, bet matau taip pat, kad
tiek moteris, tiek ir vyrai Lietuvoje nebijo keltis į kitas šalis, gana lengvai prisitaiko prie įvairiausių sąlygų, lengvai išmoksta kitų kalbų. Ir galiausiai tiesiog norėčiau jums padėkoti, kad mane čia pakvietėte, leidėte pakalbėti šią gana įdomią temą ir labai džiaugiuosi, kad mes frankofonijos mėnesio metu galime kalbėti apie moterų problemas. Labai ačiū, gerbiamą ambasadorį, jūs tikrai labai daug svarbių problemų paminėjot, apie ką aš tikiuosi, mes dar šiandien pakalbėsim ir galėsim dar grįžti, gal gale kažkaip tai apibendrinant, dar kartu padiskutuoti šitos knygos kontekste, kas čia yra svarbu. Tai iš tiesų, jūs paminėjot kontekstą, kultūrinį kontekstą ir politinį, tai iš tikrųjų šita knyga, jinai irgi yra tam tikrame kontekste, tai yra kalba eina apie vakarų Ženevą, apie vakarų, atsiprašau, Šveicariją, Ženevą, tai yra tam tikra kultūrinė erdvė, kurioje labai gyvos yra tokios buržuazinės, pavadinčiau, vertybės. Tai yra, tradiciškai tai yra amatininkų, laikrodininkų ir bankininkų miestas. Tai yra, ir plus Ženeva dar tokį turi istorinį politinį kontekstą, kad tenai labai vėlai moteris pradėjo balsuoti, suteikta teisė balsuoti. Dabar jau ieškau, kur čia esu užsirašiusi, 70, man atrodo, tai... Penkti arba antri? Antri, man atrodo. Bet tai čia yra valstybinių mastų, o pačioj Ženevai ten truputėlį anksčiau suteikta teisė. Ir žodžiu, tos buržuazinės vertybės, tai yra tas šeimos modelis, kai vyras tarsi turi uždirbti pinigus, o mamos jau... tokia pareiga yra rūpintis vaikais ir juos būtent auginti. Tai jinai atsispindi ir mokesčių sistemoje, ir tam tikrose tokiose gyvenimo organizacijos rytise, pavyzdžiui, kad trečiadieniais pradinukai neina į mokyklą, o kiti eina tik pusę dienos. Arba yra pietų pertrauka mokykloje labai ilga, 2 valandų, tai kažkas tos vaikus turi pasimti ir pamaitinti. Ir va tokios struktūros labai apsunkina, žinoma, migrantėm moterim, kurios neturi, pavyzdžiui, šeimos ir negali, šeimos ten močiutės, tetos, dėdės ir mamos negali padėti. O, tai yra toksai tam tikras kultūrinis kontekstas. Bet pati knyga, tai vat, kaip ir jūs pasidalinat savo patirtimį, iš tikrųjų jinai ją įkvėpė mano asmeninė patirtis, todėl kad Ženevoje 10 metų dirbo mano vyras ir aš tenai atvažiavau su juo. Tai ir ten susitikau fotografę Mariną Kavacą, kuri Italiją, kuri mūsų vyrai dirbo toj pačioj organizacijoje. Ir mes susitikom. Ir pradėjom galvoti kažkaip tai, kai susitikom, tie vaikai gal buvo dar negimę ar begimsta, kažkaip pakeliui, o po to praėjo kažkiek tai metų ir mes vėl susitikom ir pradėjom kalbėti apie ką mes dabar darom, kaip mėginam vėl kurti tos savo gyvenimus, apie ką mes mastom. Ir mes supratom, kad mes kalbam apie tą patį dalyką, kaip per tuos kelis metus mūsų vyrų karjeros tiesiog išsiskleidė. O mūsų absoliučiai nepajudėjo niekur. Man netgi pasirodė, kad atgal aš grįžau, kad visi tie mano pasiekimai jau nebesiskaito, todėl kad jau straipsniai paseno, jau kažkas jau yra nebeįmanoma. Plius pasikeitė vieta, kurioje aš esu ir staiga atrodo, nebeįmanoma išjudėti iš mirties taško. Ir Marina, kuri fotografė, dirba asmeniškai tą patį pastebė. Ir mes suprantam, kad čia yra kažkokia tai vis tik tai struktūrinė problema, kad čia tikriausiai nėra mūsų dviejų asmeninės reikalas. Ir mes nutarėm, kad reikia kažkaip tai sudėti kažkokią formą šitam dalykui. Ir mes tokią vat formą šitos knygos, čia atsiprašau, nelabai gerai matosi, suteikėme. Knyga yra dvikalbė, prancūzų ir anglų kalbomis. Ją išleido Ženevos leidykla Georg ir Lietuvoje ją galima įsigyti
knyginę Eureka arba jų internetinį parduotuvį arba tiesiog gyvai, arba žinoma, galime nusipirkti ir internetu iš leidėjo Georg. Tai labai trumpai tiesiog pristatysiu, kad pati knyga tiesiog susideda iš mano straipsnio apie tokį platesnį kultūrinį motinystės ir karjeros tokį diskursą tuo metu. Dėl to, kad čia tas, mes kalbinom tą tyrimą tokį darėme nuo 2013 metų iki 16-17. Tai žodžiu, buvo tam tikras momentas, kur buvo labai Sheryl Sandberg išleido savo knygą Lean In, ten būkime pirmos ar tai į priekį. Ir, žodžiu, tokiusai buvo, kad labai daug tokių, nu, labai galios daug turinčių moterų, labai vadovaujančius postus užimančių, jos tapo motinom ir jos labai viešai apie tai pradėjo kalbėti. Ir tai knyga sudaro tiesiog nuotraukos, tokie portretai, kurie bando vizualiai apmastyti tą tokią situaciją tų moterų, kaip jūs ir sakėt, ponė ambasadorė, tai yra tokioje situacijoje, kur reikia labai daug adaptuotis, reikia kažkaip tai naujai perkurti gyvenimą, reikia, tai ta vat situacija vaikų ir motinystės ir darbo, tai yra atskipindytose portretuose. Ir antras dalykas yra įdomus, tai, kad yra prie tų portretų yra ir tų moterų pasisakymai, yra jų tokie trumpi interviu, kurie iš tiesų pokalbiai buvo labai ilgi, aš su jom kalbėjausi labai ilgai ir išsamei, bet paskui mes kartu sukūrėme tokius, nu, emblematinius, tokius, tikiuosi, aš emociškai krautus pokalbius, bet čia yra svarbu tai, kad jie yra vis tik tai, nu, kaip ir autocenzuruoti. Taip, moterys tos žinojo, kad jų vardai ir jų veidai bus prirašyti, nu, parodyti kartu su tais pokalbiais. Tai čia yra labai labai svarbu galvoti apie tai, ką galima pasakyti, ką jos jaučia galinčios pasakyti viešai, o kas vis tik tai lieka tarp eilučių. Ir aš labai tikiuosi, kad man pavyko išlaikyti tos tokius, nu, tarpus, kuriuose skamba prasmės. Na ir žinoma, kad ten Ženeva yra tokia vieta, kur tikrai ten suplaukia neįtikėtinai daug talentingų žmonių. Ir tie, kurie atvažiuoja ten dirbti, ir tie, kurie atseka savo vyrus arba žmonas. Tai kai kurios tos asmenybės yra, nu, visiškai neįlinės ir labai įdomus tie jų gyvenimai. Aš dar apie knygą truputėlį papasakosiu daugiau, bet prieš tai norėčiau kreiptis į Dalią Leinartę, į Vytauto didžiojo universiteto profesorę ir Jungtinių tautų moterų diskriminacijos panaikinimo komiteto narę, net ir buvusią pirmininkę. Dalia, jūs parašėte šitai knygai įvadą. Jūs ją skaitėte ir galvojote apie tai, kas tenais parašyta. Jūs galų gale ir pačios irgi karjera yra tokia, nu, sudėtinga ir tarptautinė. Tai klausiu, kreipiuosi jūs kaip į vieną vertus į istorikę, o kitą vertus kaip ir į tokią Jungtinių tautų organizacijos, nu, pareigūnę, kuri dirba moterų diskriminacijos mažimo srityje. Gal jūs galėtumėt pasidalinti savo mintimis apie šią knygą? Tik tai gal įsijunkit mikrofoną. Labas vakaras visiems dar kartą ir jūsų ekscelencija, labai malonu matyti, svečiuotis institute. Ir iš tikrųjų tas mobilumas toks didžiulis, nes, tarkime, dabar aš kalbu iš vieno gražiausių pasaulio miestų, jūsų nuostabios sostinės Paryžiaus. Tai iš tiesų tas moterų mobilumas yra 21 amžiuje, jis yra tiesiog nenuspėjamas.
Ir aš taip pat sveikinu ir Eglę, ir visus, kurie šiuo metu mūsų klausosi ir greičiausiai įsijungs į diskusiją. Iš tiesų, 2018 metais Eglės paprašyta, aš parašiau nedidelį įvadą šitai portretų ir biografijų studijai. Ir iš esmės, nors esu istorikė ir pati esu publikavusi taip vadinamą gyvosios istorijos oral history knygą, kur taip pat atskleidžiau moterų atmintis, tokias autobiografijas, kurie apie jų patirtis sovietmečių. Tačiau ir iš tikrųjų Eglė manęs neribojo, kokiu aspektu aš galėčiau parašyti tą įvadą. Tačiau tuo metu, kaip tik labai daug laiko praleisdama, tais 2018 metais aš buvau SIDO komiteto pirmininkė ir labai didelę laiko dalį pati praleidau Ženevoje. Ir iš tikrųjų sprendėme labai tokius sudėtingus vyrų ir moterų lygybės klausimus savo komitete. Tai kai aš susipažinau ir su portretais, ir su rašytiniais, ir su vizualiniais, man taip natūraliai kilo toks noras ir taip natūraliai gavosi, kad aš mėginau panalizuoti, mėginau pasižiūrėti į tas migruojančias ir tuo metu reziduojančias Ženevoje motinas, moteris auginančias vaikus iš lyčių lygybės ir daugialypės diskriminacijos pozicijų. Tai aš mėginsiu pristatyti gana trumpai tai kokie tai buvo tie mano rezultatai tos mano nedidelės analizės. Na, o po to jau bus galima įsijungti ir galvoti, gal kažkam atrodys, kad akcentai mano analizės yra sudėlioti, tarkime, ne visai teisingai. Tai kaip ir sakė gerbiama ambasadorė ir mes visi jau šiandien ir Lietuvoje ypatingai žinom, kad darbo ir šeimos derinimas iš esmės yra viena esminių sąlygų. Siekiant užtikrinti vyrų ir moterų visų pirma ekonominį saugumą bei stabilumą, jų profesinės veiklos tobulėjimą ir išlaikyti tą aukštą šiuolaikinio gyvenimo kokybę. Ir šiandien modernių demokratinių valstybių šeimos politikos dirbantiems tėvams iš tiesų siūlo įvairiausias strategijas, pradedant lanksčiais darbo grafikais, darbų nepilna tą darbo dieną, įvairių formatų motinystės, toliau tėvystės ir šeimos įvairios atostogos su baisybės schemų, taip pat vaiko priežiūros institucijų plėtimu ir tėvo vaidmens didinimu, bei tradicinių patriarchalinių lyčių vaidmenų, tokia transformacija šeiminė gyvenime. Bet kiekviena iš pasirinktų strategijų vis tiek po to moteris auginančios vaikus ir greičiausiai vyrai, bet žymiai mažiau, jie po to susiduria su atitinkamomis pasiekmėmis. Tarkime, tradiciškai ir iki šiai dienai daugelio vakarų Europos šalių, jų tarpe Olandija, Vokietija, ta pati Prancūzija ir Anglija, vis dėlto didesnė dalis moterų dirba nepilną darbo dieną. Vis dėlto jos renkasi nepilną darbo dieną ir tai joms padeda lengviau suderinti vaikų priežiūrą, auklėjimą ir tą profesinę veiklą. Bet tai taip pat turi tam tikrą pasiekmę, nes jeigu, sakykime, Europos Sąjungos šalyse maždaug 18% yra atotrūkis tarp vyrų ir moterų atlyginimų, tai moterų atlyginimas, lyginant su vyru atlyginimu, jeigu jos dirba nepilną darbo dieną, jis yra 40%. Tai iš karto žinom, kad tai vis tiek atsiliepia ir po to į gaunamą pensiją vyresniam amžiui. Tai žodžiu, ir iš tikrųjų daugelis darbų, ypač privačiam sektoriui, jie
jie tiesiog natūraliai turbūt dėl finansinių sumetimų jie negali iš tikrųjų skatinti ir padėti moteriai kilti labai žaibiškais karjeros laiptais, ypatingai, manau, privačiam sektoriui. Jeigu moteris dirba nepilną darbo dieną, tai tiesiog neįmano, pavyzdžiui, konsultacinėse įmonėse. Tačiau dabar moteris, kurios augina vaikus net ne savo šalyje, o kitoje šalyje, ir net labai dažnai tose šalyse jos nėra pilietės, jos neturi pilietybės, jos sudaro dar vieną visiškai kitokią ir specifinę moterų grupę. Tai va dabar apie tai ir yra Eglės ir Marinos knyga. Apie tokių motinų auginančių vaikus, tokių migrančių, atsidūrusių tuo metu Šveicarijoje ir Ženevoje ir apie jų patirtis. Dabar iš karto reikia pasakyti, kad skaitant tas moterų biografijas, galbūt ten yra įvairių likimų, tačiau iš esmės galima išskirti dvi grupes tų motinų. Tai vienos motinos, nesvarbu, čia dabar nekalbu, kad ar jos yra vienišos motinos, dauguma jų atkeliavo su savo vyrais ir dabar jų grupės yra tokios. Vienas jų, kaip ir jų vyrai, dirba Ženevoje, Ženevos, kaip ir Eglės vyras ir Marinos vyras, jie dirba, jie daro karjerą. Ir yra motinos auginančios vaikus, kurios lygiai taip pat daro karjerą, vat būtent Ženevoje palankioj aplinkoj, tarptautinės organizacijos. Tačiau daryti dirbančiai mamai tarp tokią karjerą tarptautinėse organizacijose yra siaubingai sunkus uždavinys. Čia jau tu negalėsi pasakyti, kaip kažkur Olandijos mieste ar kažkur dirbant eilinį darbą, kad tu dirbsi nepilną darbo dieną. Iš esmės valandos yra netgi nenormuotos. Tai jos susiduria su ypatingais sunkumais. Tos vat mamos, jos gavo darbą, jos galbūt vyrai jas atsekė, kaip kelių ten moterų atveju, net ne jos atsekė vyrus, jos gavo darbo vietą, jos gavo paskyrimą, jos pradėjo dirbti, vyrai taip pat įsidarbino. Tačiau ta puokštė problemų, su kuriomis jos susiduria, su nepaprastai dideliu darbo kiekiu, kurio neįmanoma numesti. Tai netgi jeigu yra ir tinklas tų darželių, bet va Eglė mini, 2 valandos trečiadienį nedirba ir ką tau daryti tada, o tu esi viena ten. Tai čia viena grupė. Ir iš tikrųjų viena yra tokia pakankamai skaidri. Tu labai daug dirbi, būtų daro karjerą, labai sunku ir tu esi vienišas. Bet kas man pačiai buvo labai įdomu, kaip lyčių lygybės ekspertei ir istorikei, tai, kad šita knyga atskleidė užslėptą diskriminaciją, užslėptą nelygybę. Nes jeigu tu esi Ženevoje ir tu esi, netgi jeigu ir vieniša mama, bet jeigu net tu jau dar turi dirbantį vyrą, iš tikrųjų mes negalime sakyti, kad tokia šeima, tokia para susiduria su ypatingais ekonominiais sunkumais, kad jie susiduria su kriziniais, su baziniu ekonominiu ten poreikių nepatenkinimų. To nėra. Tai yra pakankamai labai gerai aprūpintos poros. Ir dabar ta kita mamų grupė, ką mes galime matyti? Mes matom, va, kaip Eglė sako, puikiai gerą algą gaunantį vyrą, darantį karjerą, ir mes matom išsilavinusią mamą, kuri jeigu yra išsilavinusi, turi gerą humanitarinį ar socialinių mokslų, ar moksluose jinai turi gerą išsilavinimą. Tai yra protingos moteris, kūrybingos moteris. Ir staiga mes matome, jos gražiai užsiima, prižiūri vaikus, jos yra namuose ir jos daro nuostabų dalyką iš pirmo žvilgsnio. Jos užsiima savo talentų, savo hobių puoselėjimu. Tai kas be gali būti geriau? Tu puoselį gyveni gražiam mieste, tavo vyras uždirba daug ir visas paveikslas yra nuostabus.
Tačiau pasigilinus ir supratus visą tą struktūrinę nelygybę tarp vyrų ir moterų ir taip pat daugelybę diskriminaciją dėl pilietybės neturinčių vyrų moterų, sakykime, Šveicarijai, tai atskleidžia tai, kad tai nėra jų pasirinkimas, kas kam gali tai atrodo. Tai nėra jų pasirinkimas. Tai yra priverstinis ir primestas gyvenimo būdas su savo pasekmėmis. Mamai ir turbūt santykiam tarp vyrų ir moterų. Ir apie tai būtent yra Eglės ir Marinos knyga. Tai aš va tokia turėčiau tokias įžvalgas. Vieną ir man tie portretai padėjo geriau suprasti tą du karjerą derančių individų visą tą problematiką ir užslėptą diskriminaciją. Tai va, ačiū. Aha, labai ačiū, Dalia. Iš tikrųjų knyga yra apie tai ir vienas iš knygos tikslų ir buvo kažkaip taip pamėginti atverti tą tokią diskursyvinę ir ne tik diskursyvinę ir tokią vizualią tą erdvę, todėl kad, nu, žodžiu, erdvę, kur būtų galima apie tai kažkaip tai kalbėti ne šabloniškai, nestruktūriškai, kažkokių tai socialinių tenais tokių vykdomų ar šalių ar nu, vat, ministerijų vykdomų kažkokių tai sumanimų, skatinimų lygybės, bet kaip tai atrodo, vat, kaip tai atrodo kiekvieną dieną, bet kad ir būtų galima kažkaip tai mėginti užčiuopti tam tikrą problematiką. Dabar aš tik tai labai, mes dar paliksim truputėlį laiko diskusiją, aš labai labai trumpai dabar labai noriu jums parodyti tas nuotraukas Marinos, kurios tikrai man atrodo yra labai įdomios. Ir tiesiog kelis tokius dalykus išryškinti tos knygos, bet prieš tai dar tiesiog paminėsiu, kad radau savo užrašuose, kaip aš jau buvau pamiršusi, kad Šveicarijoje visoje nu, federacijos lygmeniu moterims balsavimo teisė suteikta 71 metais, o Ženevos kantone 60-ais. Nu, tai vis tik yra labai, labai, labai vėlyva. O dabar aš pasidalinsiu savo ekranu, tikiuosi, kad galėsiu tai padaryti. Nors negaliu to padaryti. Ai, palaukit, galiu, viskas tvarko gerai. Galiu pasidalinti ekranu, tai tą ir darau. Tiesiog sakau, ar matote? Taip, matom. Gerai, dabar čia turėtų pasirodyti toksai geresnis variantas. Tai žodžiu, noriu tiesiog pasakyti, kad iš tikrųjų Dalia labai gerai pastebėjo, kad yra tos dvi grupės. Tai vienos, kurios atvažiavo į Ženevą savo karjeros tikslais vedinos ir jos dažniausiai ir dirba tarptautinėse organizacijose, o kitos atsekė savo vyrus. Ir beveik pagal tą mes ir save su Marina į tą knygą įdėjom. Tai čia aš. Tai beveik pagal tą migracijos tipą gali tos moteris ir susiskirsto į tos, kurios gyveno pagal tokį tradicinį šeimos modelį ir tą tokią buržuazinę šeimą nu, įgyvendina, gyvena tokį gyvenimą. O yra tos, kur dirba jų ir vyrai, ir moteris. Yra labai nedaug pavyko rasti tokių šeimų, kur vienas kitą atsekė kažkaip į Ženevą ir abiem pavyko rasti lygiavertį darbą Ženevoje. Tai dažniausiai tai žmonės, kurie dirba tarptautinėse organizacijose ir finansiniam sektoriu. Tai, nu, praktiškai tik tai jiems pasiseka Ženevoje tą tokią lygybę sukurti. Ir kas yra įdomu, vat, kai mes, jūs čia labai gerai, ponė ambasadorė, pasakėte, kad moteris dažnai savo neleidžia kreiptis
į didesnius postus, prašyti ten didesnių darbų, nu žodžiu, kad moteris savo neleidžia kažko tai. Tai vat kalbant apie visus šituos dalykus, kaip priėmėmi sprendimai, taip ir kad ne, ta jūsų mintis, kad nereiktų savo sprendimų gailėtis. Tai vat kaip yra priiminėjami sprendimai, tai vat šita knyga labai mano supratimu gražiai atskleidžia tą sprendimų priiminėjimo ir lyčių visą lygybės ir nelygybės tokią klampumą ir sudėtingumą. Tai kaip jeigu paklausi, vat visos tos moteris, visos jos yra išsilavinusios, tai jos visos baigusios mažiausiai bakalauro turi laipsnį, o dauguma jų turi daktaro laipsnį arba bent jau magistro, tai tikrai. Ir visos sakė, kad jos dirbo savo nemažą gyvenimo dalį ir joms patiko jų darbas ir tai buvo jų tapatybės dalis ir jos niekada gyvenime neplanavo nedirbti. Visos tą pasakė. Ir dabar yra va tokia didelė jų dalis, kurios nedirba. Tai kai klausi, tai kaip čia taip atsitiko, kad jūs tapote na, pagrindinę nu, tokią vaikų tokią priežiūros tą rolę. Kaip čia taip atsitiko? Ir dažniausias atsakymas yra, nu netyčia, nežinau, natūraliai, tai vyko natūraliai. Ir kai pradedi truputėlį bandyti išklausti, tai kas, kur tas natūralumas, kas, kaip, nu, ne, nieks nevyksta natūraliai, kažkoks tai sprendimas vis tiek buvo kažko pagrįstas. Nu, tai tada išaiškėja, kad, aha, tas žmogus, kuris tuo momentu, kai buvo susilaukta vaikų, turėjo darbą, nu, visų etatų, tai jisai yra atsakingas už šeimos išlaikymą ir jisai ir dirba. Tai kartais tai būna moteris, kartais tai būna vyras. Ir pagal taisyklę, tas, kuris atvažiavo į Ženevą dėl savo darbo, tai jisai ir yra tas, kuris dirba. Tas vienas vyriškis, kurį mes kalbinom, jisai yra svarbus, todėl kad jo situacija, jis atsekė savo žmoną ir pateko į tokią pačią situaciją, kaip ir mes su Marina ir dar daugelis kitų. Čia ne šitas vyriškis, nors šitas vyriškis irgi atsekė šitą savo žmoną ir ji irgi dirbo, o jisai užsiemo veikiais, tik mes jo nekalbinom. Bet tą vyriškį, kur kalbinom, tai jisai ir pasakė, kad tikrai va tokia situacija. Dabar priežastis, dėl ko mes įkalbinom tik vieną, tai ir yra ta, kad jų daug nėra, mes vis tiek vyrų tokiose situacijose yra mažuma, o dauguma yra motinų. Ir kai tada pradedi klausti, nu tai gerai, o tai kaip jūs tada planavot, kai atvažiavot, kaip jūs planavot į Ženevą, kaip jūs čia tą atvažiavimą suplanavot. Ir va čia prasideda tyla ir visiškas toksai neartikuliavimas ir nenoras artikuliuoti, ir, o gal ir negalėjimas. Ir išeina taip, aš nežinau, jos man nepasakė, aš nesugebėjau vat, sukurti tokio, kaip tas sprendimas buvo priimtas, bet tas jų pasakymas, kad sprendimas priimtas natūraliai, man kaip nu, truputėlį žinančiai apie lyčių teorijas ir feminizmo teoriją sako, kad kadangi lyčių vaidmenis mūsų kultūrose jie yra natūralizuojami, mes esam išmokyti manyti, kad nu, moteris natūraliai nori visos vaikų ir yra sukurtos, nu, tai yra moterų pareiga auginti vaikus, o vyrų pareiga išlaikyti šeimą, tai man atrodo, kad labai dažnai žmonės tiesiog inertiškai įpuola į tuos lyčių vaidmenis, daug neapsvarstę. Ir yra tokių psichologijos vienos labai įdomus tyrimas padarytas, kur tos žmonos, kurios seka savo vyrais, ypač jeigu tie vyrai važiuoja į kelias darbo vietas, į kelias šalis, o jos jo seka, jos artikuliuoja jau po kokių dviejų ar vieno ar dviejų persikelimų šalį, jos pradeda artikuliuoti, kad tai nebuvo jų pasirinkimas šitaip gyventi. Bet šita artikuliacija jinai yra sudėtinga ir užtat, kadangi vat šitoj knygoj mes negalėjom nu, labai atvirai kalbėtis dėl to, kad vis tiek tų moterų ir vyrai skaito šitą knygą. Tai tas va toksai ir liko atviras, neatsakytas klausimas iš tikrųjų. Ką reiškia, kad natūraliai, žodžiu, pasirinko?
Na ir žinoma, tas toksai diskursas, kuris yra labai toksai neoliberalistinis diskursas, kai bandoma interpretuoti tą šeimos modelį, kai vienas dirba ir gerai uždirba, o kitas gali nujaustis turėti tą privilegiją auginti vaikus. Ir yra tas, ai, nu, tau brangioji sekasi, nes tu gali žiūrėti, kaip auga vaikai, o aš tos privilegijos neturiu. Taip, iš tikrųjų taip ir yra. Iš tikrųjų taip ir yra. Toj situacijoje, kai vienas poros narys augina vaikus, o kitas eina į darbą, nu, jinai iš tikrųjų yra neteisinga niekam, tiksliau abiem ir visiem ir vaikam. Bet bandoma tą savo pasakyti, kad čia yra, mes esam lygiaverčiai partneriai, mes esam šeimos lygiaverčiai partneriai, nu šiuo metu vat, maži vaikai, tai vienas prižiūri, bet kada nors galbūt ta situacija pasikeis. Ir kaip jūsų gerbiam ambasadorio pavyzdys rodo, taip kartais jinai ir gali pasikeisti ir pasikeičia. Bet tam reikia irgi, kad visi šeimos nariai ir vaikai, kad visi dalyvautų, visi kooperuotų, visi dirbtų kartu, kad visi suprastų, kad čia yra reikalingas dalykas. Bet žinot, kas yra? Įdomiausias dalykas, kuris atsiskleidė, kalbant su tom motinom, yra kelios, labai nedaug, bet kelios šeimos, tikriau kelios motinos moteris, kurios man papasakojo, kad iki atsirandant vaikams, jos pasikalbėjo su savo vyrais, jie susitarė šeimoje, kaip jie gyvens, kai atsiras vaikai. Ir buvo padarytas susitarimas, kad kartais susitarimas, kad važiuojam į Ženevą ir abu ieškosim darbo, arba dabar abu ieškom darbo ir kuris pirmas suras, ten ir važiuosim, o tada jau pradėsim šeimą. Nu, tai tam, kuris surado, tai kaip ir labiau gal pasisekė. Va čia šita moteriškė, kur laiko kūdikį, jos toksai buvo pasirinkimas. Bet yra tokių porų, kur susitarė, aha, mes tu abu darom tarptautinės karjeras, mūsų abiejų darbai yra svarbus ir karjeras. Tai dabar taip ir susitarkim, kad 3 metus gyvensim ir dirbsim ten, kur tu turėsi darbą, o 3 metus, kai tavo kontraktas pasibaigs, Jungtinėse Tautose, aš taip suprantu, ten yra 3 metų kontraktai, mes važiuosim į kitą šalį, ten, kur aš turėsiu darbą ir kontraktą. Ir tada tu turėsi viską palikti ir sekti manimi. Ir va čia, man atrodo, yra įdomiausia dalis, tai yra tam tikra etika, tam tikras sukūrimas sąlygų adaptuotis, kaip jūs gerbiam ambasadorius sakėt, reikia vis būt pasiruošus adaptuotis, reikia būt pasiruošus kažkur iškeliauti. Ir reikia būt pasiruošus ir moraliai, ir etiškai, ir visa savo esybė atsidurti pažeidžiamoje situacijoje. Bet reikia, kad visi suprastų, kad vienas yra atsidūręs pažeidžiamoje situacijoje. Ir kad tai netaptų nuolat pažeidžiama situacija, kad reikia taip gyventi, kad abudu vienas prie kito taikytųsi prie savo profesijos siūlomų galimybių ir kad abudu būtų pasiruošę važiuoti ir šiek tiek vienas dėl kito aukotis, nes vaikai patys vieni neužauga, tai yra kolektyvinis toksai reiškinys. Tai tiek aš norėjau šiandien pasakyti, galbūt galėjau sakyti ir daugiau, bet manau, kad jau mes jau ir einame prie laiko pabaigos ir dar labai norėčiau, kad padiskutuotumėm, galbūt yra iš salės klausimų, o gal jūs, mielos pašnekovės, norėtumėt reaguoti į tai, ką aš pasakiau. Dabar aš bandau čia sustabdyti tą dalybas tas ekrano ir nežinau, ar man sekasi, ko gero nelabai. Nesiseka man nebesidalinti ekranu.
Gal yra klausimų arba remarkų? Ai, supratau dabar. Taip, viskas, supratau, atsiprašau. Užtruko truputėlį ilgai. Ambasadorė, ar kažkas tai iš to, ką iš tos knygos, ar kažkas jums, kas jums atrodo svarbu šitame tokiame pokalbyje? Cette discussion que nous menons aujourd'hui. Oui, d'abord, merci beaucoup. Moi, j'ai aussi été très intéressée par vos interventions. Et je dois dire, vous savez, votre livre, Aiglé, c'est assez original. Hein? Vous donnez la parole librement aux gens. On ne le fait pas toujours. Donc, je trouve que c'est très bien. Vous laissez les gens s'exprimer. C'est un extrait de leur témoignage. Je trouve ça très bien. Et d'ailleurs, c'est très divers. Et c'est intéressant à lire. Alors, oui, moi, ce que je voulais dire simplement, c'est que, enfin, pour rebondir sur plusieurs choses, c'est vrai, vous avez dit quelque chose de très important. Les gens qui disent, bon, ben, c'est par hasard que, voilà, on était à Genève, je n'ai pas travaillé. Ça n'est pas le hasard, ce sont des décisions. Ce qui est très important, c'est au moins d'être conscient qu'il y a une décision. Voilà. Je ne dis pas que c'est facile, ce ne sera jamais totalement facile, chaque cas est différent. Mais il faut au moins que les deux partenaires dans le couple soient conscients qu'il y a une décision. Et si c'est la décision, enfin le projet de l'un qui l'emporte, il faut qu'ils comprennent que l'autre s'adapte et fait quelque part un sacrifice et qui sera peut-être que simplement temporaire. Parce que vous dites aussi que certains alternent, choisissent d'alterner. Et c'est évident que c'est plutôt les femmes qui renoncent la plupart du temps. Ça c'est sûr, même je vois autour de moi, bien sûr, c'est comme ça. Quand on est fonctionnaire, c'est assez facile parce qu'on a une sorte de sécurité, on sait qu'on peut quand même travailler, donc là on est avantagé. Quand vous êtes dans une entreprise privée, vous remettez tout, vous rejetez les dés, vous remettez tout en jeu, et c'est vraiment difficile. Et dernier point, je n'ai pas suffisamment d'ailleurs signalé ça, quand j'ai témoigné de mon expérience personnelle, je dois dire que je remercie beaucoup mon mari parce que à un moment donné, j'avais un poste qui était assez exigeant. Enfin, normalement, c'était souvent exigeant, mais quand même encore plus. Et donc, lui, il a fait l'effort de revenir tous les soirs parce qu'à Paris, vous savez, les horaires peuvent être très longs. On peut sortir très tard du travail. Il a fait l'effort de revenir tous les soirs pendant 3 ans, à une certaine heure, pour dîner avec les enfants. Et il retravaillait après, une fois que j'étais rentrée. Donc, c'était vraiment un partage. Lui, c'était possible de faire comme ça, parce que lui, il avait un ordinateur portable. À l'époque, le ministère ne nous avait pas encore donné des ordinateurs portables. Donc, il avait le moyen de faire ça. Donc, c'est vraiment un échange avec le conjoint. Il faut vraiment avoir ce dialogue et qu'on aide, on s'aide mutuellement. Et sinon, dernière chose aussi, vous dites ce modèle bourgeois et puis le fait que les femmes, on se dit, elles vont avoir moins besoin d'une carrière que l'homme. En tout cas, on fait, mettons qu'un homme et une femme aient la même formation exactement, ben c'est l'homme qu'on va privilégier. Mais ça vient de, en réalité, le fait que avant la guerre, en tout cas, je parle de la France, mettons, avant la Seconde Guerre mondiale, les femmes qui ne travaillaient pas, c'était presque un accomplissement parce que ça voulait dire que le foyer avait assez d'argent. C'était le but, c'était avant la Révolution française, l'aristocratie ne travaillait pas. Donc, c'était le summum, c'était de ne pas avoir besoin de travailler et de vivre de ses terres, etc. Mais on ne travaillait pas, on faisait travailler les autres. Et évidemment, les gens étaient paysans, etc. Ensuite, il y a eu la révolution industrielle et les femmes, elles étaient ouvrières ou en tout cas, elles travaillaient, elles étaient obligées de travailler parce qu'il fallait gagner la vie du foyer. Et donc, le but, c'était plutôt d'arriver à ne plus travailler. Et donc, c'était un peu ce qui s'est passé après la Seconde Guerre mondiale. Il y a eu une croissance très forte en Europe de l'Ouest. Et il y a eu ce moment où il y avait des femmes qui, pourtant, en même temps, avaient reçu une formation supérieure assez avancée, qui pouvait avoir une maîtrise, même un doctorat,
Et finalement, le but, c'était plutôt, ben, au contraire, vous pouvez enfin ne plus travailler. Donc, il y a eu quelque chose comme ça qui s'est passé et qui fait que il a fallu se réadapter à autre chose, où les femmes se sont rendues compte qu'elles avaient une formation, elles avaient eu sans doute un projet professionnel, mais que finalement, rien, personne ne les a encouragées à réaliser. Voilà. Donc, l'idée, c'est pas, on travaille pas seulement pour le salaire, on travaille parce que on s'accomplit par le travail. On a une socialisation aussi par le travail. On peut aussi avoir des amis quand on éduque ses enfants à la maison, hein, c'est bien sûr. Mais donc, tout ça, ces règles ont été bouleversées ces dernières années, mais on est encore loin du compte. Hein. Et dernier point, le travail partiel. Alors, donc Madame Lénarté a sûrement beaucoup plus tout ça en tête, les statistiques. J'ai l'impression aussi, mais peut-être vous me direz si je me trompe, que les femmes sont souvent aussi dans un travail à temps partiel parce que elles sont moins qualifiées. Quelquefois, elles ont des qualifications qui sont moins importantes et donc elles trouvent ce travail qui est quelques heures ici, quelques heures là, dans la vente, des caissières, etc. Et elles n'ont pas la possibilité de trouver un temps plein. C'est aussi, économiquement, il y a des freins à ce qu'elles trouvent un temps plein, souvent. Labai ačiū už jūsų išsakytas mintis ir man pasirodė tikrai jūsų knyga labai įdomi, nes visų pirma leidote laisvai moteriams reikšti savo mintis ir šioje knygoje yra itin daug įvairovės. Taip pat pritariu tai, ką minėjote, kad nebūna tų netyčia sprendimų ar sprendimų, kurio neaišku, kodėl priimti. Tai, manau, labai yra svarbu suvokti ir įvardinti, kodėl tam tikras sprendimas buvo priimtas. Galbūt tai dviejų asmenų sprendimas, galbūt vienas asmuo nusprendė pasiaukoti dėl kito, bet dažniausiai, žinoma, tai daro moteris, bet labai yra svarbu tai pripažinti. Žinoma, kuomet esame kokie valstybės tarnautojais, galbūt tai yra paprasčiau, nes žinoma, kad mūsų darbo vieta yra garantuota, bet kuomet pasiaukojate ir paliekate savo darbą privačiam sektoriui, tai situacija yra daug sudėtingesnė, nes jūsų ten daugiau niekas nelaukia. Ir aš dar norėčiau pabrėžti, kad aš asmeniškai labai dėkoju savo vyrui, nes jisai man vienu metu labai padėjo, kuomet aš užėmiau labai svarbio postą Paryžioje, jisai dažnai kiekvieną vakarą grįždavo tam tikrų metų namo, kad galėtų pavakarieniauti su mūsų vaikais ir vėliau, kai aš jau grįždavau irgi namo, jisai galėdavo, pratęsdavo savo darbą, kadangi jisai turėjo tuo metu nešiojamąjį kompiuterį, aš jo neturėjau. Ir taigi, manau, labai yra svarbu tas dialogas tarp sutuoktinių. Ir dar šiek tiek norėčiau pratesti jūsų mintį apie tą minimą buržuazinį modelį. Tai jūs minėjote, kad teigiama, tarsi moteriams nereikia karjeros. Tai čia norėčiau pridėti, kad prieš antrąjį pasaulinį karą Prancūzijoje moteris dažniausiai nedirbdavo tos, kurių šeimoje buvo pakankamai pinigų. Nedirbdavo aristokratai, nes to nereikėdavo tiesiog. Už darbus už juos atlikdavo kiti. Vėliau įvyko, žinoma, pramonės revoliucija ir moteris ėjo dirbti tam, kad užtikrintų pakankamai pinigų šeimoje. Vėliau po karo vakarų, bent jau Europoje, susiformavo tokia doktrina, kad moteris galiausiai gali dabar nedirbti, gali skirti savo laiką šeimai ir nemažai tų moterų, žinoma, buvo išsilavinusios, baigusios įvairiausius mokslus, galgi netgi turinčios daktaro laipsnį ir besimokinamosios, žinoma, turėjo kažkokį profesinį projektą, kažkokias mintis, tikslus, bet jų vėliau niekas nepaskatino tą projektą įgyvendinti. Ir būtent dabar mes ir kalbame apie tai, nes pats darbas nėra vien tik tai darbė nėra vien svarbiausias piniginis aspektas, bet taip pat mes darbu išreiškiame save ir matome, kad dabar šiek tiek ta situacija pasikeitusi ir mes dabar skatiname moteris taip pat galėti save taip išreikšti per darbą taipogi. Ir galiausiai dar šiek tiek norėčiau pridurti apie darbą nepilną darbo dieną. Tai manau, kad dažnai moteris tiesiog negali rasti darbo visą darbo dieną, nes jos
kartais galbūt turi mažiau patirties, mažiau kažkokių žinių ir joms tą darbą visą darbo dieną rasti tiesiog yra itin sunku, todėl ir tenka joms dirbti tos tokius darbus, kur, sakysime, dirbame kelias valandas čia ar kitur, arba dirbame labai lankščiai. Tai tokios būtų kelios mano mintys. Labai ačiū. Aš tik norėdama paskatinti klausytojus klausti klausimus, jūs galite čia į tokią klausimų ir atsakymų, ar tai pokalbio yra tokia funkcija čia chat, pokalbius galėtumėt klausti klausimus. Aš dėja nematau klausimų Facebook'o platformoje, jeigu kas mato iš organizatorių, gal galėtų perduoti, bet čia viena klausytoja parašė tokį komentarą, kad pats paskutinis Šveicarijos kantonas Appenzell Rhodes Anterior moteriams balsavimo teisę po federalinio tribunolo sprendimo pripažino tik 1990 metais. Nu, tai žodžiu, Šveicarijoje yra kažkokia ten problema. Nu, mes žinom, kokia tai yra dėl tos tiesioginės demokratijos. Bet iš tiesų, jūs vėl priminėt tą modelį, buržuazinės šeimos modelį. Čia vat yra tas reiškinys, vat toksai su ta ekspatriacija, tokia, kuri nėra diplomatinio korpuso, o paprasta. Nu, arba ten, pavyzdžiui, akademikų, ypač jaunų akademikų, kurie gauna po doktorantūros stažuotės. Akademinė karjera praktiškai neįmanoma be tarptautinių po doktorantūros stažuočių ir kitų. Nu, tai yra. Ir kai yra tų pinigų mažai, ir kai tie žmonės vieni kitai seka, ir daug mano kolegių, kurios perskaitė knygą, jos ir sako, nu, toks įspūdis, kad mes skaitom vėl de Beauvoir kažkokius tai, nu, liūdėjimus. Mes grįžtam atgal į tą patį, nu, toks įspūdis, kad niekur nepajudėjom nuo de Beauvoir laikų, nuo antrosios lyties 45 metais išleisto to kūrinio. Ir va taip paradoksaliai šita ekspatriacijos situacija, nu, jinai iš tikrųjų kažkaip gražina vėl. Ir kas čia yra, kokia čia, aš apie tai galvoju, ir net yra tokių vat romanų išleistų ekspatriacijos tema. Nu ir iš tikrųjų toks įspūdis, kad tai atsitinka taip, kad kai moteris negali rasti darbo, tai jos tada, ta motinystė joms tampa kaip socialinis vaidmuo, jos tada jis sureišmina ir sako, a, tai bet aš pasirinkau motinystę. Ir tai diskursyviai įvardina kaip pasirinkimą, nors akivaizdu, kad tai toli gražu nėra pasirinkimas arba toks pasirinkimas, kuris, nu, jau ten 15 iš 15, nu, tikrai ne pirmas pasirinkimas. Ir taip išeina, kad tada motinystė tampa tokia, nu, vat, vaidmuo, kurį jos gali vaidinti. Ir, nu, žodžiu, problemiška. Dar turime vieną klausimą ar tai komentarą. Jūsų minėtas buržuazinis modelis. Vyras uždirba, moteris rūpinasi šeima ir vaikais. Modernus modelis. Abu dirba, bet moteris dviem etatais. Ir darbė ir namuose, bent jau Lietuvoje. Ar tikrai pastaruoju atveju galime kalbėti apie pažangą moterų lygybės klausimais? Nežinau tik tai, kam šitas klausimas skirtas gal visoms matyti dalyviams, tai dalė, gal jūs galite atsakyti? Jo. Na, aš galėčiau tiesiog pasakyti, kad tai yra tokio siektina lyčių lygybė. Jinai nėra pasiekta, bet mes ir teigiame, kad turi būti šeimos ir darbo derinimas, turi būti atitinkamai pakeistas vyro vaidmuo, kad jis dalintųsi pareigomis šeimoje ir vaikų auklėjime. Ir mes tą matom ypatingai Lietuvoje, nes kai buvo įstatymas priimtas dėl tų negražintinų ten mėnesio, man atrodo, pačioj pradžioj vyro atostogų, tai ir darbdaviai nesutiko, ir patys vyrai šalinasi tokių atostogų. Dabar jį iš tikrųjų tas procentas auga vyrų, kurie naudojasi tomis negražintinomis atostogomis. Taip pat mes matome ypatingai jaunų vyrų savaitgaliais, kurie iš tikrųjų vaikšto net be mamos labai dažnai. Ir pasiėmė vedini vaikus.
čia yra didelis kompleksas, kuris apima visas gyvenimo sritis, darbo rinką apima, kaip mamoms sugrįžti ir į darbo rinką, kad jos neturėtų po to didelių tų užkardų, kurias dabar siūlo Lietuvos vyriausybė likti metus du ar net tris, o po to negarantuoja iš tikrųjų tos netgi darbo vietos tos pačios, o jau ką jau ten kalbėt, kad jinai toliau turėtų visas galimybės siekti karjeros. Žodžiu, mes kalbam, kad ir istorija ir tą mum ir sako, nuo bent jau 19 amžiaus, kad tai yra lyčių lygybės ir vyrų ir moterų lygybės modelis, tačiau jis nėra pasiektas. Ir vienos šalis tikrai yra geresnėj situacijai, kitos šalis yra tikrai blogesnėj situacijai. Ir tiesiog mes tikim tuo, mes turim faktus įrodančius, kad tai toks modelis veikia abiem lytim palankiausia, pažangiausia prasme, tiesiog jisai turi būti įgyvendintas. Arba bent jau einama link to. Gerbiam ambasadorė, jūs norėtumėte reaguoti? Oui, non, mais je pense que vous avez tout à fait raison. En fait, il faut lutter contre ces mentalités. Et ce qui est intéressant, c'est que vous avez donné l'exemple du congé de paternité. Est-ce que en France, c'est un... Alors, je ne sais pas s'il est obligatoire, peut-être, je devrais savoir. Mais c'est assez typique parce que au départ, les hommes vont dire « Oui, enfin, on n'a pas vraiment besoin du congé de paternité. » Et puis, quelques-uns vont le prendre et puis vont dire « Mais tu sais, c'est quand même bien, on est avec l'enfant, etc. C'est un moment important. » Et donc, ça entre petit à petit dans les mœurs. Et je pense qu'il faut passer par ces étapes, par ces obligations un peu. C'est pour ça que la loi est importante. Pour amener à une autre vision, un autre comportement. Et finalement, les gens sont assez heureux ensuite de pouvoir avoir ce rôle. C'est vrai que les pères, il n'y a aucune raison, les pères, ou alors après, il y a les questions de... Bon, je ne vais pas rentrer dans ce débat, qui est un autre débat de société. Quelquefois, on peut avoir, non pas un papa et un maman comme dans la famille, mais... Pour le moment, un père, une mère. Le père, il a forcément un rôle. Je veux dire, si un enfant a deux parents, eh bien, les deux parents s'occupent des enfants. C'est évident. Alors, ils ont peut-être plus ou moins de temps, mais il est évident qu'il a un rôle et il faut qu'il puisse le jouer. Donc ça, c'est important de passer par ces législations, par ces étapes qui oblige à changer le regard. Et vous avez dit un deuxième point, et maintenant j'ai oublié. Ça va me revenir. Bon. En tout cas, je sais que en France aussi, c'est récent. Ah oui, pardon, vous avez dit le retour après le congé parental dans l'entreprise. Voilà. Ça aussi, c'est un vrai sujet, le retour après le congé parental dans l'entreprise. Alors en France, c'est peut-être pas aussi long la durée, mais il faut quand c'est la fonction publique, c'est plus facile encore une fois. Donc, par exemple, ça peut arriver ici à l'ambassade, mais quand c'est dans une entreprise, il faut se battre un peu pour ça, de pouvoir continuer à reprendre là où on était parti, là où on était resté. Donc moi, je pense qu'il faut forcément des règles, des lois, des dispositions qui permettent de changer ce regard. Et ce qui est très intéressant, c'est que souvent après, les gens des deux côtés, les hommes et les femmes, en sont très satisfaits. Enfin, il me semble. Moi, c'est les retours que j'ai des gens que je connais, ils sont très satisfaits de ça. Parce que si vous avez des enfants, c'est aussi pour pas seulement les voir une minute le matin. Enfin bon, vous pouvez avoir du travail, mais je veux dire, il n'y a pas un seul parent. Quand on a la chance qu'il y ait les deux parents à la maison, bien c'est un rôle qui est double pour les deux parents, bien sûr. Bon, donc, quand
Labai gerai paminėjote, ir esate visiškai teisi, kad reikia kovoti su tais įsitikinimais. Ir labai džiaugiuosi, kad paminėjote tėvystės atostogas. Ir tai, manau, kad yra labai tipiška situacija, kuomet vyrai sako, mums galbūt nereikia tų tėvystės atostogų, bet vėliau vis daugiau vyrų jas ima ir jomis vis labiau džiaugiasi, nes mano, kad tai yra visgi svarbus momentas būti su vaiku ir galėti būti su vaiku būtent tais mėnesiais. Ir manau, kad dėl to yra labai svarbu, kad vis būtų priimami įvairūs įstatymai, įpareigojimai, imtis tokių atostogų ir tokiu būdu mes galime po truputį keisti tos įsisenėjusius vaidmenis ir manau, kad tokiuose tuomet yra laimingos abi dvi pusės, tiek tėvas, tiek mama. Čia galbūt nesileisiu debatus, kuomet kalbame apie įvairias kitokias šeimas, su kuriomis susidurėma, bet kalbant apie šeimas, kurios yra tėvas ir motina, tai manau, kad abu jie turi rūpintis vaikais. Ir visi tie priimami įstatymai, nutarimai yra itin svarbus. Ir antrasis dalykas, kurį jūs minėjote, tai yra grįžimas į darbą. Tai taip pat yra labai svarbi tema. Prancūzijoje galbūt motinysės atostogos nėra tokios ilgos kaip Lietuvoje ir galbūt, kuomet dirbama valstybės tarnyboje, yra daug paprasčiau, bet kuomet dirbama privačiame sektorėje, tai situacija šiek tiek sudėtingesnė ir tikrai tenka pakovoti, kad galima būtų grįžti lygiai tokias pačias pareigas ir toliau siekti savo tikslų. Ir manau, kad apskritai priimant įvairius šios įstatymus, nutarimus, reglamentavimus, tokiu būdu yra laimingesni abu asmenys šeimoje, nes vaikų greičiausiai susilaukiama ne tik dėl to, kad juos pamatytume 2 minutes ryte, bet tam, kad galėtume su jais ir daugiau laiko praleisti. Labai ačiū ir tikrai labai ačiū gerbiam ambasadorio, kad paminėjote dar kitą tą debatą, kitą tą pusę visų kitų šeimų, nes iš tiesų mes čia kalbam apie ypatingai privilegijuotus žmonės. Mes kalbam apie, aš nežinau, 0,5%, jeigu ne mažiau, viso pasaulio gyventojų. Čia reikia galvoti dar ir apie tai, kad kas yra tų motinų auklės, tų, kurioms pasiseka jau tas lygybė, kas prižiūri jų vaikus? Moteris iš to tokio trečio pasaulio, kuria ir Lietuva iš dalies dar priklauso. Tai ką daro tos motinos ir kokia yra jų patirtis, kaip jos palieka savo vaikus dažnai ir žiūri kitų žmonių vaikus. Tai čia yra dar didžiulis aisbergas, nežinau kokio didumo. Ir be abejo, man labai gaila, kad nepasisekė mums įtraukti jokios heteroseksualios šeimos, atsiprašau, homoseksualios šeimos. Visos mūsų poros kalbintos, visos mamos yra heteroseksualios. Ir iš tiesų, čia vat įdomu būtų pažiūrėti, ar dinamika homoseksualiose šeimose yra panaši, ar ta pati, ir kaip čia vyksta. Tai žodžiu, dar yra ką veikti ir dar knygų reikia parašyti tikrai ne vieną šią temą. O dabar tikrai norėčiau nuoširdžiai padėkoti gerbiamai ambasadoriai, Prancūzijos Respublikos ambasadoriai Lietuvoje, Claire Lignière-Cunat ir Jungtinių tautų SIDO komiteto nariai, profesoriai Daliai Leinartei. Taip pat labai ačiū gerbiamam vertėjui, atsiprašau, aš nežinau jūsų vardo ir pavardės, bet labai ačiū už jūsų pagalbą ir žinoma Prancūzų institutui, kad suteikė šią platformą. Dar kart primenu, kad knygą galima nusipirkti knygyne Eureka arba leidėjo Georg internetinėje svetainėje, o visiems klausytojams dėkoju irgi, kad atėjote ir labai linkiu, kad jums pavyktų jūsų gyvenimuose suderinti ir jūsų asmeninės, ir profesinės intencijas, ir kad lygybės kad lygybės jūsų gyvenime būtų kuo daugiau. Dar Violeta Kellertas rašo, profesorė Violeta Kellertas rašo, man atrodo, kad labai svarbu ir savo sūnus auklėti tą linkmę. Kaip sūnaus motina,
tikrai tik tai galiu patvirtinti, kad tikrai taip. Labai dar kartą visiems ačiū. Vive la francophonie et vive l'égalité des droits. Merci beaucoup à vous. Labai ačiū. Labai ačiū. Viso gero vakaro.